Pirmasis, vieno iš įsimintiniausių, jeigu ne įsimintiniausio pastarųjų metų BetSafe LKL pirmenybių finalo mūšis Panevėžio Cito arenoje vietos Lietkabelis prieš Vilniaus rytą. Čia Gagičius šeimininkų starto penketukas prieš Spygį Smitą Margirį Normantą Arną Butkevičių Tanerį Laisnerį atidarant į rungtynes tritaškių už kairio atakos. Situacija su vidurio puolėju iš Kroatijos net apšilimo metu matėsi nuoširdžiai kaip komandos draugai. Neatmeta jam kamulio kaip komandos draugai. Amerikiečiai keičiasi perdavimais Smitas ir Laisneris. O 6 sekundės metimui Margiris Normantas pataiko dar vieną ryto tolimą metimą. Žiūrėjo amerikiečio indėlio. Galai sakys, vėl įmas iniciatyvos pats, šį kartą suklaidina Luka Uliacke. Kariniauskas eina į pagalbą Gabrielius Maldūnas ir tą daro labai labai laiku ir vietoje. Škrapto kamuolį Maldūnas varžovai. Čia bandė vaidinti Uliackas, Gagičius dar kartą. Beveik nepašokęs, pasistiemė servas. Negu žemas penketas ryto. Kariniauskas įdėliai priplėgo iš vidutinio nuotolio, bet šį kartą prameta Mindaugas ir Radėševičius per kairę ranką servas pelno. Kad eina perminėt kamulį, neatsitvėrė žmogaus, nepasidarė savo vietos, kad galėtų priimti, turėjo atsitverti, kad priimtų kamulį. Dar kartą prameti vieną baudą. Margiris Normantas smeikia. Gražiai atžengęs į kairę sudėtingoje situacijoje. Sugeba pasižymėti ir išsik jam. Ne vieno taško, kad tai truputį vėliau. Ir Džiavičiaus 3 taškai, šaltakraujiškai žaidė Gytis. Nuo Vilniaus rytas čia priekyje 7 taškų skirtumų nepaisantojo pirmoje rungtynių pusėje. Jie prarado 10 kamuolių, tačiau ir su 10 klaidų. Ir 2 taškai, kuriais pasižymėjo rungtynių ketvirtyje. Giedraitis, Mipkevičiui, pagavimas, metimas, tinklelio tuknas. Ir per pus mažėja Panevėžio lietkabelis. Rungtynės tarp Džervio ir Gagičiaus. Čia dabar. Oho. Ir vėl pavingumas. Panevėžio užtvaras Mipkevičiui. Improvizacija, derinys nepavyko. Po driblingo Kalaitzakis. Bet neįtikėtina, Vilniaus rytas prametė visus 4 dvitaškius ir visus 8 tritaškius po ilgosios pertraukos. Nė taško iš rytų, tai Panevėžio lietkabelis po ilgosios pertraukos. Smitas, koks sudėtingas metimas nuo vienos kojos. Energija išėjo po ilgosios pertraukos. Orelikas Giedraičiui. 3 taškai, Dovydas Giedraitis. Paskutinės atakos sekundės žemai. Taip suklaidino Kariniauską ir tiesiog. Na, manau, kad jį leidžia, va. Kad tai užtvarai, na. Arnas Butkevičius ir čia Panevėžio lietkabelio klubų. Reikia rezultatyvios atakos. Arnas Butkevičius. Lukui Uliackui pagavimas metimas. 3 taškai. Lukas Uliackas. Sekundės atakai, Orelikas. Pašoktina Laisnerį, nėra pražangos, rytas perima kamulį, Arnas Butkevičius iš viršaus, plus 1 Vilniaus rytas, Orelikas prieš Radzevičių, arčiau krepčio, atmestas kamulys, Dovydui Giedraičiui, nėra ir Džordžia Gagičius, kokio metimo, nepataiko Džordžia Gagičius, triumfuoja Vilniaus rytas ir be tribūnos, paleistos popirinės girlijandos, čia leidžiasi, Cito arenoje susijėmė už galvų tiek lietkabelio žaidėjai. Tiek treneriai, tiek sirgaliai. Kokia pabaiga šioje neįtikėtinoje dramoje.